Taigi, krabų žudiko kaupimo updateas. Turime sukaupę 988 eurikus. Ir beje, čia yra šiek tiek išskirtinio kontento, dabar įkelta. Tai visi, kas prenumeravę, galit pamatyti tiesiog užsukę. O kas neprenumeravę, tai galima pažiūrėti už euriuką. Taip pat dar turime šios dienos rėmėją tuning.lt. Kai matysime toliau video, gavome šiek tiek dovanų iš jų. Na ir siūlau pas juos užsukti ir jums. Ir galima rasti įvairiausių skoningų modų ir galbūt kai kur neskoningų, bet kartais kitiem patinka ir neskoningi. Taigi žodžiu visko galite rasti, o ko nerandat, galite netgi klustelt. Galbūt užsakys ir atsiveš. Tokie kaip buferiai pagaminti yra iš plastiko ir kai matysim toliau video, viskas puikiai tinka į vietas. Taigi ačiū Jums, ačiū Tuning LT ir keliaujam prie video. Turime čia šitą originalų jį variklį iš mano pirmuko. Ir žodžiu, jisai čia buvo perrinkinytas, nu, prieš perkant tą mašiną žmogui, neaišku kaip čia kas yra, esmė, kad lyg tai sakė, kažkuriam cilindrė mažiau kompresijos ten yra ar kažkas. Nu žodžiu, kad nusprendė jį keisti tiesiog. Tai dabar mes ir galim išsiaiškinti, kadangi turim jau čia tą variklį, išsardysim, pažiūrėsim, kas čia gero, kas blogo. Jeigu čia netyčia sutvarkomi dalykai yra, tai ką, surinksim ir turėsim atsarginį arba tiesiog parduosim, nes jie kainuoja, žodžiu, nuo 1000 eurų prasideda. Tūkstantėlis niekad nepamaišė kišenį. Taip pat aš čia turiu dar vėlinėlį iš šroto pasiėmęs tą 125 kW. Tai iš esmės jį įdedi šičia ir gaunasi variklius 125 kW. Toks koks jis yra plikas, tai nieks čia daugiau ir nesiskiria. Vienai per kitaip, žiūrim kas čia iš jo yra gero. Čia va turim alkūnio pagrindinius kaklus, nu, integruotus su visa plokštė. Pažiūrėjus į šitus indeklus, tai jie visi realiai lediniai, kaip nauji. Nu, iš esmės jie ir yra nauji, ten mačiau NE firmos. Ir viskas čia gerai, niekas čia neveltai nieko. Esmė, kad jau ir taip, aišku, kad jisai buvo čia tas variklis perrinktas. Tai išsitaškim čia viską ir nieko čia blogo, su galvutė dar neaišku ten kaip voštų vaikas, bet nu, čia greičiausiai viskas bus gerai, tiesiog reiks voštuvus išsiimti ir pažiūrėti ten. Visa esmė, gilzės, elipsių neturi, nu ta prasme turi ten minimaliai, man atrodo 200 daugiausiai buvo, tai labai normaliai. Ta prasme galima rinkti šviežią variklį ir ramę dūšę vadint, kad jisai po kapitalinio ir dirbs kaip naujas. Stumokliai irgi viskas ok, minimalus padėlimas, bet labai tarpas tvarkingas, 500 yra, tai irgi nieko nereik daryti realiai. Žiedai gali būti, kad irgi čia nieko nereik su jais daryti, nes nėra jie priaugę, tai šiek tiek praplaut, nu aišku, ten įsiimti reikia pasižiūrėti. Su švaistikliais tai yra dalykas, kad matosi jie čia buvo tvarkyti. Tai greičiausiai bent jau poro švaistiklių reikės. Čia matos, jie yra pakaitę, greičiausiai buvo prasukti indėklai, kažkada kažkas tok. Bet kažkas tvarkyta, nes čia vat klyktai naujai kažkas šviežiai daryt. Bet nėra iki galo puikiai padaryta, nes matos ant indėklų. Kad čia vat pavyzdžiui šitas yra jie labiau prisidirbę negu šiti vat pavyzdžiui. Nu čia dar yra kiti indėklai, bet esmė, kad šiti vat kur tokie labiau prisidirbę. Tai vat būtent šitie su juoduliais, kurie buvo kaitę ir tvarkyti. Tai yra tokie du. Du tokie, o kiti du yra šiaip nieko nedaryti, neprasukti, nebuvę nieko. Ir matavau elipses, tai su šitais viskas gerai. Su šitu vienu kaitusiu yra dalykas, kad per mažai išmėra. Nežinau, kaip jisai susitraukė, čia jie kažkaip remontavo, nežinau kokiais būdais. Bet biški yra per mažai išmėra. Kaip ir elipsių nėra. Bet per mažai išmėra ir tai kaip ir paaiškina tą prisidirbimą didesnį tokį, nes čia neužvelta, bet tiesiog labiau prisidirbė. Nu žodžiu, šiaip negerai. Tai gal ir galima remontuoti, bet neverta. Tai čia, jeigu šitą variklį rinksim, tai tiesiog porą švaistiklių jaučiu paimt reiks. Toliau, aišku, indėklai nauji susimeta. Pagrindiniai indėklai, tai va, lediniai. Šitie apatiniai, kurie mato apkrovą, nieko absoliučiai nėra jiem blogo, viskas gražu.
Čia dar žiūrėjau, yra 025 remontas, tai aš jau žinojau, kad tas, nu, sakė, kad velenas yra šlifuotas ten. Tiesmė, kad velenas šlifuotas 025 ir pagrindiniai ir švaistikliniai. Tai principis apačia, reikia tik švaistiklių ir bus ledinė apačia. O su galva tai ką, išsiimsim užtus, pasižiūrėsim ir labai galimas daiktas, kad ten nieko nereiks daryti. Gal šiek tiek pritrindu užtus, nes ten manau, kad nebus dar nei lizdai išsimalę, nei įvorės. Bet žodžiu, matysim. Ir manau, kad šitą varikliuką reiks surinkt, kaip atsarginį laikyti, nemanau, kad yra labai čia man protinga. Tiesiog galima parduoti, nes jie dar turi kainą, tai kažkiek susigražintumim šaibonsų. Tai jeigu kam reikia, galit šaukt. Prasardim tepalo siurblį, čia, žodžiu, balancyrus pasižiūrėjom, viskas čia ok. Su siurbliu nelabai ok. Tai čia yra padėlimų šitam visam reikale. Kai matom, šitas ratas dar nesisuka. Bet va tiek laisvumo yra. Tai vien iš šito galima spręsti, kad čia yra padėlimas. Ir pačioje šitoje šelį yra biškį. Ir tam viduj. Čia aišku, tame tai mažiausia problema, bet yra ir šituose sparneliuose, kurie, kaip matom, visai nemažai čia juda. Tai vien iš to irgi galim spręsti, kad čia nepažikas. Turim čia, žodžiu, padėlimą, tokius va paraižymus. Visokio nelabai gražaus dalyko. Tai čia, sakykime, toks gražus paviršius dar, o kitur va matosi tokių paraižymų. Ir jie tiesiog reiškia, kad buvo kažką biškį tą pompą valgius. Kažką suvalgius. Tai žodžiu, jeigu šitą variklį rinkti, reiktų ir pompos. Tai balansyrai lieka, aišku, tie patys, tik tai pompos reikia. Gaila tik tai, kad su tą pompą biškį problemą ją nupirkti. Nu, kaip aš, aišku, neskambinau per visus skelbimus, neieškojau ten baisiai. Bet esmė, kad jo, dar ten apsižiūrėjau varžtų, belie kiek trūksta, ta prasme šitai pompai va, prisukti prie blokų, tada paėmėjų tapalų, prisukti prie čia. Aišku, šitus tai čia galima belie kokius sukti, kur pompa prisuka, tai biškiai reikia. Nu, esmė, kad reikia varžtų prisipirkti ir gan nemažai jau trūksta ir šliaužikus, kur prisuka, ten grandinės viską. Kad žinočiau konkrečiai, kad kažkam reikia šito variklio, ten kažkas, nežinau, užsisakytų, užsiprašytų ar panašiai, tai tada ok, ten galima supirkti ir surinkti. Bet šiaip savo dabar va man paimti, ten sumerkti į tą variklį 600 eurų maždaug reikėtų, kad jį surinkti pilnai. Gal daugiau dar net, ai daugiau, nes pompus reikia dar tai plus pompą. Neaišku, už kiek čia pavyktų gauti tvarkingą arba naują. Tai va, tiesiog man sumerktų, ką sumatai nelabai yra prasmės. Tai manau, kol kas mes pasidėsim šitą variklį, palauksim, kol kažkam jo prireiks ir surinksim kažkam. Arba tiesiog atvažiuosim su tokiu varikliu pagedusiu ir surinksim normalų. Nu žodžiu, esmė, kad kol kas paliksim šitą variklį kaip yra. O jeigu ką, tai galit kreiptis. Galbūt netgi ir dalim parduočiau aš jį. Prisikaupt jokio neturiu noro čia tų dalių. Ir taip pilnas garažas. Šiandienos tema tuningas. Taigi turime čia tokias tris nemažas dėžutės iš Tuning LT. Tuninginių dalykų mūsų pirmukui. Tai išpakuokime ir pažiūrėkim. Dėžutė su Taiko visokiais dalykais. Dice lampačka. Tamsintos galinės lempikės. Ir pirmuko buvo realiai lempų du variantai. Sakykime, prastos komplektacijos be LED barų ir aukštesnės komplektacijos su ledukais šitoj juostoj. Tai šitos yra su ledukais. Žodžiu, upgrade. Turime abi pusės, labai gerai. Keliaujam toliau. Turime mystery box. Double grill action. Juodo chromo double grillis. Beje, skiriasi facelifto ir ne facelifto. Čia turėtų būti facelifto. Turime dvi dėžutės su užrašais kairė ir dešinė. Turime lešinės lempikės, kurios realiai eina bolton į paprastas lempas, tai tame yra gerai, nes jeigu nusipirkam originales ksenoninės, tai tada reikia jas programuoti, ant ryšių dalykai biškiai papildomi.
O šitos turėtų įsidėti tiesiog balton viskas ir viskas veikti. Šiaip iš vaizdo irgi labai neblogai atrodo. Ping pongai būna atrodo prastai kartais. Visai neblogai, visai neblogai. Įsidėsim ir matysim kaip čia kas. Čia taip pat stampos su sertifikatais, nu reiškia jos patvirtintos ir atitinka reikalavimus. Tai šitos turėtų normaliai čia. O kągi turime iš čia. Na ir čia turime kažką panašaus į bamperį. Plius pailga dėžutė su raide R. Tai čia racing. Ir dar viena dėžutė. Su Tuning LT užrašais. Instruction manual. Svarbi informacija. Dar viena pailga dėžutė. Be raidžių. Čia turim grotelės į buferį. Plasmasinės grotelės, kokybės ženklas. Tai pažiūrim pradžiai mažikės dėžutės. Ką mes čia turim? O čia turim priešų rūkėlius, kurie aišku dedasi į buferį. O, tai čia turim numerių rėmelių. Vien tokius rėmelius susimetus turėtų iš lopą priimti. Panašu, kad čia turime antakiukus. Suplėšiau etiketę, kaip kaus gyvulys. Taigi antakiukai dedasi ant čia. Tai jau, ne, šiaip tai lempų, jeigu rimtai nepaminu, jaukauju taigi. Ir nežinau, visai pagalvojau, kad gal visai neblogai ir atrodytų ant tų depolimpikių. Nu, bet kokia, žodžiu, pažiūrėsim, kaip atrodo, sunku ten suprasti iš nuotraukų kažką. Gali įsivaizduot, bet irgi plastikiniai. Dailiai padaryti jie čia viskas čia gerai, bet aš taip įtariu, kad jie visai man patiks. Ir šitą mažytį mėlutį dar viena dėžutė yra atsidarę, ją galime rasti posūkiukus ant sparno. Irgi fainai, kadangi balta mašina, tai jo diakcentai, nu, man visai patinka, vat, kaip 50-as irgi. Tai čia irgi tokie vat juodi lediniai posūkiukai, labai puikiai matosi iš 3 km, ne? Viską pažiūrėsime, kai jau nestaliuosim. Na ir pažiūrėkime šitą didelį plasmasės gabalą. Čia turime vienas M-look bamperį. Kadangi vienas M yra šiaip, nu, platesnį mašiną kėbulą, biškai ten skiriasi dalykai. Look, tai reiškia, kad, nu, ne lookas, bet taip atrodo, kaip M1, vienas M. Žodžiu, radijas tėtis. Tai čiaip nice, nu, patobulėja dalykai, kaip anksčiau būdavo iš tų stiklaudinių, ten kopijas, kepa ir panašiai, nu, atsirėmi kažkur trakštų ir viskas. O čia yra plastikas, tai, nu, žodžiu, šiaip kokybė. Toks atrodo, nudažytum ant viršaus ir nebūtų čia iš karto blogai. Ta prasme, nereikia paruošinėti gauti kažkokių duodų. Tai iš pirmo žvilgsnio kokybė gera. Kaip jis čia atrodys ir ar man jisai patiks ir aš jį tikrai dėsiu, tai vat šitą dalyką dar nežinau. Tai pasibandysim, nes šiaip, na, aišku, vien tik tai priekinis buferis be jokių daugiau apdailų, tai nesižiūri. Bet tiesiog gal patiks. Gal patiks. Šiaip viskas su jo gerai, fainas buferiukas. Iš karto performance. Uja. Just look at this dobulunes. Tai pradėsim nuo priekio tuningo ir įeina į priekį visus šitos dalys. Double grill grotelis, vienas M buferis, vienas M look tiksliau. Ir jam priklausančios grotelės, priešrūkai, kad būtų full kit. Tada turim depo tamsias lempas, antakiukus irgi, nes manau visai gražiai turėtų žiūrėtis. Ir jis sparnus posūkiukai, kurie tik tai mirksi, nėra ten kažkokių juostelių bėgančių ten takelių. Paprastesni lediniai posūkiukai tiesiog tamsinti. Kaip ir sakiau anksčiau, dėl šito buferio nežinau tiksliai, ar aš jį norėsiu pasilikti, nes čia jam reikia pilnos jau apdailos, kad jisai žiūrėtųsi. Nu, bet žodžiu, bet kokiu atveju primesim ir matysim, kaip čia jis limpa ar nelimpa.
Vienas M Luko bumperis primestas. Nu, nežinau. Šiaip tai tinka tai labai jisai tvarkingai. Čia visi tarpai viskas. Čia šiek tiek yra pasipūtę, bet čia tiesiog jisai gabenant buvo. Nu, beveik ištiestas toksai, tai tiesiog čia su fenu biškiai pašildyti atsistos į vietą. O šiaip tai viskas fiksuojasi, čia va tarpuko jis eina viskas gražiai. Aišku, čia dar mano pats kapatas nubalnotas. Čia prieš rūko nedėjau, nes, nu, tipo, vaizdas vis tiek matosi bendras. Gaila, kad aišku, mašina yra balta ir juodas buferis, tai čia toksai dabar visiškai neteminis dalykas ir neina nieko suprast. Nežinau, gal po biškiai ir manis pradeda jau patiktas buferis. Nesu tikras dar kažkaip, nesugalvoju. Faktas, kad reikia slenkščių ir taip toliau, bet šiaip jisai nėra, kad labai aš kažkaip galvoju, kad jis bus labai žemyn nutemtas. O čia gaunasi, kad jisai aukštis jau yra nu, plus minus panašus, nes įdomu būtų pamatuoti. Bet va tiesiog išformavimas tas. Važiuojam toliau, sumetam lempas. Metėm vat lempikės abi, užmečiau dar vieną antakį, nežinau, kažkaip man su to antakiuku smagiau žiūrisi, netgi galvoju, reiktų jį dažyti ar ne. Tokia pasipiktina biškito lempa, lempus irgi šiaip smagiai atrodo visai gražiai. Dėl buferio tai nežinau, kuo toliau to labiau galvoju, kad aš jį visgi norėsiu dėti, bet vėlgi tada reikia slenkščių, tai žodžiu, buferis tiesiog palauks biškį ilgiau. Šiaip, aišku, nėra tragiškas ir šitas facelifto buferis, o ta lupytė tokia yra integruota. Tie angelai irgi visai gražiai čia žiūrisi. Sudėjom dar čia ledus į trumpas šviesas. Tiksliau sakant, čia įdėjom ir ilgas ir į trumpas. Tai biškį mirkčio ir klaidas metą, bet bandysim išjungti, kad netikrintų, nemirkčiotų. Ši čia dar kaitrinėlį kusta, originali, nes, žodžiu, negavau dar abiejų komplektų. Bet jo, tiesiog esmė, kad kokybiški tie ledukai susidėjo, kurie normaliai šviečia ir, nu, dar priedo čia yra lešis, tai lešis visai skaido normaliai tą spindulį. Ir va, kaip galim matyti ant mano rankos, kad yra konkreti linija. Aukščiau visiškai nieko nešviečia, o žemiau šviečia. Tai žodžiu, susireguliuoja lempas ir nieko neakini. Lygiai taip pat ir va, matom su kaitrinė irgi viskas ok. Tai žodžiu, taip galim pasitikrinti, ar ledas yra gerai padarytas. Arba ar ledas draugauja su reflektoriumi. Tai aišku, kai reflektorius, tai ant trumpų žodžių geriau nedėti, nes vis tiek skiriasi kažkiek. Tai lešis pataiso tą skirtumą, o paprastas reflektorius vis nemoka pataisyti ir gaunasi akinimas. O su ilgom, tai čia paprastas reflektorius, bet ilgo šviesos, tai bet kokiu atveju akinamės ir važiuojam tik tai dėl savęs su ilgom. Ilgos plieskia,
normaliai. Čia tiesiog halogenas irgi plieskia. Na žodžiu, dar be to padariau testuką, kaip šviečia šitoj pačioj lempoj paprastos halogenas, tada pigus ledas ir tada normalus ledas. Tai ir tai čia yra iš pigesnių. O realiai jos gamina dar ir normalus gamintojai tais ledus. Esmė, kad šitų ledų čia sumečiau yra efektyvumas biškai didesnis negu paprasto halogeno. Jisai žymiai mažiau kaitros išskleidžia, tai ypač šitiem ping-pongom lempom tai labai aktualu, nes jos išdega. O su ledais turėtų realiai neišdegti. Kaip jūs manot? Be antakio ar su antakio? Nežinau kaip jums, bet man vienareikšmiškai kažkaip su antakio geriau. Tik tai klausimas dar, jeigu su antakio, tai ar dažytas, ar toks juodas. Dar kartą primetim tą buferiuką vieną semų. Ir žiūriu, kad nema, čia iš tikrųjų geriau suaina tarpai su kapotu negu mano originalus. Tai aišku, jisai ten daužtas yra, tas buferis matosi šiaip priekis, ten biškai buvo, ten mačiau parengtas balkis. Bet jo, esmė tame, kad buferis suaina puikiai, čia biškai dar paspaudžiau tiesiog net nešildęs tuos kampus ir atsistojau beveik idealiai į vietą, tai čia aišku, suvest galima idealiai visiškai. Žodžiu, šiaip tai jisai išlietas ir tinka uždėti, tai idealiai galima sakyti taip. Realiai nesitikėjau tikrai, kad taip jisai tiks. Ir pilno bendro vaizdo, aišku, nematysim, kol nebus čia nudažytas jisai. Taigi pavyko tuos ledus įprogramuot, galima sakyti, kad tiesiog ne jų netikrintų ir nemestų klaidų, tai dabar jie nemirksi ir nemeta čeko. Tada gale pavyko viršutinį gabaritą išprogramuot, reiškia, kur yra priešrūkas, kad jisai nebūtų tarp stovimų šviesų, taip sakant, ir nedegtų. Tai dabar reikia apatinį stopą irgi išprogramuot. Ir tada galima bus pajungti šitus ledus naujose lempose, kad būtų kaip gabaritai. Nes o čia parametras yra Pulse Width Modulation PWM, tai reiškia nepilną voltažą, o pertraukimą paduoda ir gaunasi blankiai šviečia tas priešūkas ir būna kaip gabaritas. Tai vat ir čia kaip rašo, kaip gabaritas Standing Lightas. Pirmai buvo antras pasirinktas variantas, o dabar pirmą pasirinkom ir išsijungi. Tai dabar reikia surast dar, kur tas pats yra su ne fog lightu, o stabdžiu. Nepavyko tų galinių išprogramuoti, kad nedegtų nuo stopo. Šiaip bet kokiu atveju reiks, kas tuo užsiema nuvaryti ten, manau, ir kad padarytų. Nes čia žodžiu. Palindom po mašiną biškį čia, pračekint, kaip čia kas atrodo. Ir realiai pamačiau du dalykus, kurių mažiausiai tikėjausi pamatyti. Tai vienas dalykas, hamutas įtrūko. Aišku, čia benzinas, tai labiau kaista dalykai, plečiasi ir panašiai. Tai matyt, čia įtampa didelį iš tam hamutų ir, nu, iš tikrųjų nežinau, gal jis anksčiau irgi buvo įtrūkęs. Bet žodžiu, matau, kad įtrūkęs, tai reiks kažkada pakeis, nes čia tuo nieko nelaikys. Ir kitas dalykas, tai nežinau, ar buvo, ar nebuvo, bet žodžiu, čia yra įtrūkimas. Įtrūkęs vamzdis. Tiesiog įtrūkęs. What the fuck? Kodėl aš šitaip sugalvoju? Reikia užvirinti.
You get to be my ride.